Apie 60 tūkstančių žmonių dalyvavo penktadienį priešpiet Zimpeto stadione, Mozambiko sostinės pakrašty, popiežiaus Pranciškaus aukotose mišiose. Sunku kalbėti apie susitaikinimą, kai dar kraujuoja daugybės nesantaikos metų paliktos žaizdos. Taip pat yra rizika, kad kai kas raginimus susitaikinti gali palaikyti kančios nuvertinimu arba raginimu ištrinti praeitį, užmiršti idealus. Tačiau Jėzus, nepaisant visko, mus ragina mylėti ir daryti gerą. Pasak popiežiaus, atkurta taika atneš gerovę šalies gyventojams, jei atsakingieji už bendrą gerovę nepasiduos korupcijai. Por veces parece que aquellos que se aproximan con un supuesto deseo de ayudar ten otros intereses. Kartais norintieji suteikti pagalbą siekia savo naudos. Liūdna, kai mūsų pačių broliai leidžiasi paperkami. Labai pavojinga, kai sutinkama mokėti tokią kainą už suteikiamą išorinę pagalbą. Tarp jūsų to nebus, sako Jėzus. Šie Jėzaus žodžiai tai raginimas vadovautis kitokiu gyvenimo stiliumi, jo karalystės stiliumi. Tik taip sugebėsime, kad ir kur būtume, sėti susitaikinimą, būti jo taikos įrankiai.